Peilių ir kirvių mėtymas. Sportas ar pramoga? Tuoj paaiškinsiu. Iš tikrųjų ir tas, ir tas. Visam pasaulyje egzistuoja federacijos, žmonės kaunasi dėl čempiono vardo ir taip toliau. Bet šiandien apie tai nekalbėsime, nes jeigu susidomėsit ir įsigilinsit, sužinosit patys. Mes pakalbėsim apie pramoginį peilių ir kirvių mėtymą. Atsirado jis kaip kovos priedas arba masinio naudojimo artimojo mūšio ginklas, arba priemonė kaip sau padaryti privalumą prieš susimušimą su priešu kitais ginklais, arba šiaip tyliojo darbo priemonė. Mes vėlgi kalbėsim labiau apie šiuolaikinį pramoginį peilių ir kirvių naudojimą. Kokie yra peiliai? Nenaudokit virtuvinių peilių mėtymui, nes jie nesubalansuoti, sudaužysit rankeną, bet kada jis gali atšokti nuo taikinio ir galima susižeisti. Mėtymo peilis turi būti pilnai iš metalo, iš specialaus plieno, kuris atlaiko smūgius, ir subalansuotas. Yra keli mėtymo būdai, smulkiau aš paaiškinsiu kitam video, o dabar tik tai trumpai. Yra būdas, kada mes laikom už rankenos, mažai apsukų peilis daro ir įsismeigia. Yra sportinis mėtymo būdas, kur mes laikom už geležtės plokščiai ir peilis metamas, daro keletą apsisukimų ir įsismeigia. Kirviai. Patariu treniruotis ir pramogauti su pilnai metaliniais peiliais. Yra patvaresni ir ilgiau tarnaus. Sportininkai naudoja kirvius su medinė rankena. Čia viskas, ką norėjau šiandien pasakyti apie peilius ir kirvius. Apie mėtymo techniką pakalbėsim kitą kartą. Nepamirškit prenumeruoti kanalą, paspausti laiko. Iki.